jūsų mintis apie rungtynes? Banguotos rungtynės, pradžia kaip ir nebloga, labai manau prastas trečias kėlinys, tos pirmos minutės trečio kėlinio ir tik tai gale ketvirtam kėlinį radus ten tokį nestandartinį penketą, kažkokiu tai būdu žaisdami per baudos aikštelę, sugrįžom į rungtynės ir turėjom neblogų šansus kabintis rungtynės, bet vėlgi ten nepataikė metimų, žiūrint į metimų procentus, taip žaidžiant namie labai sunku laimėti, tai pataikant, tai gal toks trumpas komentaras. Kas nutiko trečiam kėlinį, kad paleidot varžovus, vienu metu atrodot šiek tiek pasimetę? Tai, kaip ir sakau, mes 2 minutės per trukėlės išnaudojom, bet nėra, neišgaunam tos naudos, kaip turėtų komandai šiek tiek nuraminti, žaisti. Tada, jeigu nesigauna bėgti, reikia žaisti ilgesnius derinius, bet mes tokie, atrodo, mums nepataikėm iš toli, bet vis tiek metam, kad ir tokius sunkesnius metimus, kur nereikėtų jų mesti, reikėtų išlaukti geresnės padėties. Ir labai lengvai gavom ten tą atkarpą tokią, nubaudę tiek greitom atakom, tiek laisvais tritaškais Neptūnas ir pabėgo, bet sakau, smagu tai, kad mes žaidėm taip ketvirtą kėlinį, gaila, kad toksai galutinis rezultatas. Šiandien praktiškai vertėtės 8-ėse, ar kokia situacija su papildymu ir kokia situacija su Žvigarsu? Bus papildymas, faktas, kad bus, bet anksti kalbėti mes kaip norim rasti pakeitimą Siriogai. Yra kitokių dar minčių, bet čia, kaip sakau, kai kažką rasim, mes tikrai paskelbsim, o šiai dienai mes turėjom tą, ką turėjom, ir aš nelabai ten galiu ką papriekaištau žaidėjom, didelis krūvis, rotacija mažesnė, bet nemanau, kad mes agresyvumu nusileidom, metėm beveik 40 baudų, 39, tai yra, rodo gerą agresyvumą polime. Jeigu dar pridėkim, kad po 3 kėlinių buvo iš 21 tritaškis įmestas, tai tikrai yra sunku laimėti rungtynės, pataikant 1 iš 20. Ir mes patys pajutom taip, kaip atmosfera pasikeitė arenoje, kai įmetėm 2 iš eilės tritaškius. Ir tuo mes grįžom į rungtynės, vėl pataikėm, tada atsiranda postumis, pasitikėjimas, žaidėjom savim ir taip grįžom į rungtynės. Treneri, jūsų komentaras apie rungtynės? Na, labai banguotos rungtynės. Iki tam tikro momento gana neblogai kontroliavom rungtynių eigą, bet paskui gavom labai didelę atkarpą, ilgą atkarpą. Na, eilinį kartą, kaip sakyti, kol nėra įtemptų momentų, jaunimas funkcionuoja. Sakykime, esu kai kuriais momentais labai patenkintas, bet svarbiais momentais norėtųsi drąsesnių, ryštingesnių sprendimų, ypač iš jaunų krepšininkų. Bet aišku, džiaugiuosi komanda, kad svarbių momentų neišsibarstė, liko vieninga ir galėjom išsivežti nors ir sunkia, bet darbinė pergalė iš Pasvalio. Tai pirmiausia, kas padėjo susikrauti tą pranašumą iki 17 taškų ir kas lėmė, kad sustojot ir varžovai spurtavo 16-0? Na, iš tikrųjų, gana gerai iš pradžių laikėmėsi žaidybinio plano. Ypač padarėm korekcijas išeidami po didžiosios pertraukos, tai davė vaisių. O paskui pasidarė gana atviras krepšinis, kur mes perskubėjom tam tikrais momentais, ypač puolime, pasirinkdom ne pačius teisingiausius sprendimus, o Pasvalys tuo pasinaudojo ir gana greitai grįžo į rungtynės ir padarė vėl lygias rungtynės. Kiek tos aukštaūgių pražangos koregavo rungtynių planą rungtynio eigoje? Na, taip, buvo papildomas galvos skausmas, labai greitai, nežinau kaip čia pasakyti, gavom, prisirinkom ar gavom tų pražangų kai kuriuose momentuose. Tai taip, akivaizdu, kad mes metėm 17
baudos metimų, Pasvalys metė 39, gal ne taip agresyviai atakavomės, Pasvalys gal buvo daug agresyvesnis. Deivido Gailiaus šiandien nebuvo, kas jam nutiko? Jis turi biškį sveikatų problemų tokių, todėl šiandien nedalyvau.